rendersi elgesi gana juokingai. Kas čia dedasi? Atleiskite, pane vaikin, bijau, kad priglaudėme vagilę. Tai Skai, kaip gerai, kad jis namie. Klausykite, aš viską paaiškinsiu, aš paėmiau tą laikrodį, bet turiu priežastį. Kas tai sutiktuvių paradas? Panašu, dar vieną vagysę. Kas atsitiko? Aptikau tarnaitę jūsų medamajame, jau prieš kurį laiką jį elgėsi gana įtariai. Net nebuvo perspėtas, kad ir mano tarnaitė. Aš ją pasakysiu. Žinoma, niūri ta vaikystė buvo ir ten ypatingai nėra ko ten džiaugtis, kokią turėjai, tokią turėjai. Tokia buvo. Galėjo būti geresnė. Pirmiausia, aš iš kaimo grįžau į didmestį, į Vilnių, į sostinę. Nu, tai šalygatviai, ten purvynas, čia šalygatviai, pastatai, namai, architektūra, tas labai stulbino viską. Katedros aikštė, katedra. Gedimino bokštas. Aš tik norėjau apžiūrėti jį. Niekada nebuvo mačiusi tokio laikrodžio iš arti. Kai pakėlė jį nuo grindų, pamačiau. Milžinišką įspūdį tai padarė ir nu, taip, turėjo praeiti laiko, kol aš tapau savas lyg tai čia. Dailės institutė daug studijavo, paskui, nes, kaip sakant, paskui jau tik įsiaiškinom, kad labai daug žmonių iš Sibiro, tų vaikų, Sibiro vaikų labai daug, labai daug. Tai galbūt, reiškia, nu, profesoriai galbūt taip, atmosfera buvo gera, bendra, kai dirbo Mikėnas, Gudaitis, tai žmonės, kurie studijavo Europoje, nu, jų lygmo buvo kitas. O blogiau jau prasidėjo, kai atėjo jau prie socializmo baigė aukštasias mokyklas. Jau tada, reiškia, jau tokie. Ne. Taip, taip, jų mokiniai faktiškai, su jais jau bendravimas gan sunkus buvo. O tie maestro buvo labai tolerantiški, labai. Ir atmosfera tokia buvo. Gan dailės institutė buvo labai demokratiška palyginus atmosferą. Paskui jau, reiškia, paskutiniais jau stagnacijos metais, tai ten jau žinoma, o aš vos praslinkau. Tai nedaug dalyko, kad mane, kad nors dar neužbaigus visų mokslų ir išmestų. Nu tikrai, o tai buvo tokia jau įkaitinta atmosfera. Mes turėjom teatrą, kuriame aš vaidinau, o tekstus rašė Midvikis ir Amžinatilsį Arvidas Sambrasas. Mano kurso draugai, jie buvo, mes darėm spektakliai tokie, kaip reiškia, absurdo. Bet man tai irgi daug davė, kadangi plastikos dėsniai panašus. Reiškia, pauzė, ritmika, reiškia, tik tai išraiškos priemonės skyrėsi. O meno raiškos principai tie patys. Tai lygiagrečiai aš studijavau, reiškia, kompoziciją tenai, reiškia, tapybą. O čia buvo teatras, reiškia, kur mes jau patys darėme.
Ir sako, neblogai gaudavosi. Įspūdingi. Ir dabar aš kiek prisimenu, pavyzdžiui, kai kurie spektakliai, nu, ritmiškai puikiai. Tik jau dabar, jau iš savo to patyrimo amžiaus. Ir būdavo šito, pavyzdžiui, mes to naudojom kryžminio dialogo, kai trijų žmonių dialogas vyksta, nu, reiškia, kryžminis, nu, kur naudojo UNESCO, kai mes naudojom plastinę priemonę, tai gaudavosi tokia, o reiškia, trijų žmonių dialogai, o turinys bendras ir ten, reiškia, tų visokių idėjų ir prasmių. Paskui tą teatrą sutriuškino ir kaip tik tas ėjo į pabaigimą mano mokslo. Ir žinoma, tas sutriuškinimas spėjau užbaigti. Dar kokių kursų būčiau žemiau, tai ir būčiau išlėkęs iš instituto. Tokia atmosfera. Tavo mėgstamą stiklą. Dar kokį violetą. Aš tau pažiūrėjau violetą. Ir kiltą. O, tas labai galas. Mane traukia, žinoma, ten, kur kalbam apie meną, kur menas yra, kaip sakant, dėmesio centre. Ir tos asmenybės, kur aš pakliuvau į tą ratą, labai demokratiškos. Aš buvau, nu ką, baigęs institutą, ten pradėjęs dirbti, nu, ten menkutis toks. Bet aš galėjau šalia jų būti ir jie, kaip sakant, leisdavo dalyvauti pokalbiuose. Nu, taip kažkaip ir įėjau į tą gyvenimą. Na, labai daug buvo, žinoma, alkoholio, labai daug disputų karštų tenai. Na, nu, ir tai čia yra toks, nu, kaip sakant, foninis. O šiaip pagrindinis dalykas, tai aš dirbau su architektais. Tai yra, jie su manim dirbo. Reiškia, faktiškai jie mane išugdė, išauklė. Reiškia, dirbdamas su skirtingais žmonėmis, skirtingose architektūrose, aš taip, nu, siurbte siurbdavau viską iš jų. Ir uždaviniai keisdavosi. Mes surasdavom kažkokias idėjas plastinės, diskutuodavom, nagrinėdavom ir paskui, reiškia, įgyvendinom. Vardan ko mes darom, tam vitražą, dar kas nors, toj architektūrai, kokia plastinė kalba, ką tai turėtų reikšti, kokį poveikį žiūrovų. Ne, apie tai labai, labai daug kalbėdavom ir tai buvo pagrindinis mano užsiminimas. Aš būtent tuo užsiminimu, tuo, tas dirbau. Ar nors vienas iš esančiųjų pasielgtų kitaip, ką jūs būtumėt daręs, arba jūs? Jūs silpnesnis, puolamas to brutalaus giganto, nekreipiančio dėmesio užtaisytą ginklą, matančio, kad jūs tikrai silpnesnis. Visos jo intencijos yra jūs užmušti. Ačiū. Nekaltas. Sveikinu, Klifai. Problemai, galimybės vitražo, žinoma, spalvoji, tai jokia meno rūšys to net. Jokia meno rūšys. Ir kai aš dariau Žemės ūkio ekonomikos mokslinio tyrimo institute, ten aktų salėj Banytės, Daškovos, Vaiderytės freska. Didelė ten, reiškia, kokia, nežinau, ten milžiniški plotai. Tai freska, freskos spalva.
O vestibiulėje mano vitražas. Ir jeigu aš ten vitraže taip truputį šūktelsiau garsiau, nu arba, kaip sakant, intensyviai, reiškia, saskambi tokie, kokie, reiškia, mėlynų su raudonais oranžiniais, tai įėjęs į salę žmogus dar pusę valandos tos freskos nematytų. Nes jis būtų apakinta. Tai aš tokia labai tokia neutralia ir tematinė prasme neutralia ir spalvinė, reiškia, linijinė tokia labai neutralia tokia užolaidėlė, kaip sakant, padarė. Aš turiu porą tokių vitražų padaręs, kur nuotraukai aplamai nieko nėra. Absoliučiai nieko nėra. Ten, no. Nieko nėra. Kai nufotografuoji arba diapozityvą rodai. Bet kai esi toje erdvėje ir tave veikia šviesa, dieviškoji šviesa, nes čia tiesiai šviesa nuo Dievo ateina. Tai ir susidaro toksai, reiškia, klimatas psichologinis toje vietoje. Tada ir poveikis yra. Tai ypatingas švitėjimas, stiklo spalvos. O žmogus labai yra imlus spalvai. Ir tai veikia pasąmonę. Sveiki. Grįžote anksčiau netikėjusi. Norėjome suspėti pamatyti Nensės interviu šį vakarą. Kaip šį vakar sakėsi, čia buvo Maikas Karas, taip. Taip, jis buvo čia. Ir buvo labai malonus. Pažadėjome, kad daugiau nieko neslėpsime. Ar tai tave per daug neprislėgė? Ne. Noriu pasakyti, jis buvo labai rūpestingas. Tik kad aš nežinojau, ką jam pasakyti. Maikas mane, kad galbūt jūdų galėsite vienas kitam padėti, o dar svarbiau rasite būdų, kaip padėti Geivinui. Nemanau, kad jam padėjau. Ką jis norėjo sužinoti? Daugiausiai jis domėjosi, ką aš manau apie tą situaciją, kai Geivina šovi. Nesvarbu, ar aš tikiu jį ar ne. Aš žinoma pasakiau, kad tikiu. Žinoma, tiki. Mes visi jo norime tikėti. Jau prasideda. Nensės laida, įsijunkime televizorių. Milsai, vos nepamiršau, tau kažkas skambino, kol buvote išėję. Tikiuosi, ne iš ligoninės. Rodo Nensė. Ne, ne iš ligoninės. Skambino moteris, jį paliko savo numerį. Spėjau, kad tai Jinx Avery. Jinx Avery. Kai pradedi bet kokį vat, naują objektų, kai aš pradedu dirbti, tas baltas lapas, tai mane labai gardina. Nu, aš tai esu pasimetęs, man atrodo, aš nieko nemoku, nieko nežinau. Reiškia, ir toks visiškai... Aš ir kaip žmogus tada esu toks, nu, be pusiausvyros toksai, reiškia, išbarstytas toksai, reiškia, nesusikaupęs, bet jau, reiškia, tuo metu reikia paprasčiausiai sėdėti dvi savaitės ir dirbti. Nu, reikia sėdėti ir dirbti. Jau po dviejų savaičių ateina toks kokybinis pasikeitimas. Jau pasistumėja į priekį. Dar savaitė, dar savaitė. Ir tada, žinoma, reiškia, kai jauti, kad plastiką jau pavaldi, reiškia, turi idėją ir, reiškia, gali tą plastiką į vieną pusę, reiškia, ir pavaldi tau. Reiškia, tu ją gali, reiškia, įvairiai improvizuoti, stumdyti, kaip sakant, koloritą keisti, ritmiką, visą, jau tuomet yra malonu. Bet tai jis jau prie darbo, tai po mėnesio darbo ateina. Tai yra tikrai tada smagu, reiškia, šitą, iš ryto keliuosi, anksti, tada važiuoju čia ir žinau, kad nu, toks džiaugsmas, reiškia, laukia manęs. Kaip sakant, pažaisiu dar ir smagu tas. Iki rytojus. Jeigu aš užsikabinu temą, tad tuomet jau, nu, profesionalas, aš esu, tai aš negaliu šiaip savo palikti. Mane domina galutinis rezultatas ir procesas, kai aš einu, reiškia, kaip aš sprendžiu. Reiškia, kitą kartą žiūriu, kad aha, padariau klaidą, galvoju, gerai, pasimokiau, dabar iš tos pusės užeinu, reiškia, vėl sprendžiu. Na, kažkas atsiranda, jo. Jam skambina klausytojai iš viso šalies, kalba įvairiausiomis temomis. O reiškia, o kai jau stovi tas vitražas, nu, aš pasižiūriu,
Atvirai pasakys, jokio džiaugsmo aš jau nebeturiu. Jau, reiškia, baigiau, tas vaikas išeina ir aš tik ypatingų sentimentų neturiu. Reiškia, kad čia mano ten ar ta, nelabai. Aš tik tai pasižiūriu, kokios klaidos. Kaip aš prognozavau, kokie atstumai, kaip apšvietimas dirba, o tokias pasižiūriu klaidos. Ir žiūriu, aha, tas ir, reiškia, suskaičiuoju. Na ir viskas. Ir atsisveikinu su to dar. O pat įdomumas, tai man žinoma, vat šitoj dirbtuvėj, ten projektavimas, reiškia kartonas, tas paieškos. Tas man įdomu. Ir būna taip, kad, reiškia, būna taip, kad suklistu. Reiškia, esu, reiškia, kitą kartą paviršutiniškas ir man atrodo, kad nebloga sistema, taip lyg tai šitoj sistemai reikėtų lošti. O jinai faktiškai būna kitą kartą sugalvota, reiškia, be vaisių. Paskui pasimato tas. Bet tą nuodėmę, aš apie tai, reiškia, aš niekam nesakau. Kad sau turiu. Bet nesakau, kad šitas man darbas, reiškia, emocionaliai silpnas. O, reiškia, jame per daug galbūt tokio logiško, racionalaus per daug. Šiaip aš nesakau, kuris man mažiau pasisekęs. Nu, man atrodo, auditorijai to nebūtina įsakyti. Čia mano reikalas. Kai jis tengiasi nušvilti, taip. Tai juokinga, jeigu ji būtų norėjusi tave apvokti, ar būtų tai dariusi pačią pirmą dieną, ar būtų apsiribojusi vienu mažu daikčiuku? Taip, tikiuosi, tai tiesa. Tai ne jų nevagystė. Tai iš viso nebuvo vagystė. Vienintelis žmogus, kurį aš čia norim apvokti, esu aš. Gerai, gerai. Galėjo pasilikti. Eisiu, atvesiu vargšę mergaitę ir patys jai pasakykit. Pirmieji Rainių koplyčios projektai tai buvo labai tokie dinamiški, labai išoriškai tokie emocionaliai atviri, aktyvus labai. Tai Žebrauskas atvažiavo, taip jis išsigando, klausyk, sako, raminkis, sėdam į baltą spalvą. Tai paskui taip, reiškia, paskui tokia sistema išėjo, reiškia. Įdvykio skulptūra, plafone Antano Kmieliausko freska, tai yra skulptūro freska spalva, o man su vitražu reikėjo trauktis į grafikos sritį, faktiškai į tonalinę, ne į spalvinę, o į tonalinę kalbą. Ir tuomet aš, tas buvo aišku jau ir nu, džiaugiuosi, jie tokie santūrus yra. Reiškia, turi jie savo ten tą plastinę kalbą. Ir paaišiau aš kaip tik per sausio įvykį. Aš tik norėjau paklausti, ar šį vakarą jums... Ir naktį prie parlamento, o paskui dieną čia paaišiau. O viduj labai viskas kunkuliuoja. O reiškia, o vitražai tokie ramus, reiškia, lyg tai į tos įvykius žiūrėčiau jau, nu, į dešimtmečio atstumą, jau kitas įvertinimas. Ir be to, reiškia, vienas yra, reiškia, dokumentinė įvykio reikšmė, o kita yra, kai tai reikia suvokti per plastikos kalbą. Aš pati nunešiu laikrodį pataisyti. Gal ne į tą pačią vietą, kuris buvo pirktas. Koks aš kvailys. Kodėl laikiau tą prakeiktą daiktą matomoje vietoje? Kodėl jo neatsikratau? Aš po instituto gal kokius 8 metus aplamai neturėjau jokio atostogų. Nu, jų nebuvo. Aš tokio valdiško darbo nedirbau. Buvau laisvas menininkas, laisvai samdomas. Tai ir labai intensyviai jau dirbau ir šitą, ir neturėjau laiko. Tikrai, net polsių, šeimai neturėjau laiko. Tai nuveždavau šeimą į šventąją, palikdavau, 2 dienas pabūdavau, grįždavau vėl į Vilnių dirbti.
paskui nuvažiuodavo atsivežti. Nu, tai šita, tai jau gal po kokių 8-9 metų tai pajutau, kad man jau, kaip sakant, sėda akumuliatoriai. Reiškia, negali kurti žmogus vien iš savęs. Reikia kažkokio pašalinio impulso arba dvasinės tokios atgaivos, kažkokio įspūdžio. Ir tuomet kažkaip taip įvyko man gyvenime, susipažinau su buriuotojais, pradėjau buriuot, tai tokia nauja stichija, labai emocionaliai mane stipriai veikia vanduo, bangos tokios, dar vyksta kažkokios permainos, audra ar ką, tai mane labai gerai veikia, pakrauna, tai jaučiuosi irgi tuomet gerai. Tokia. Na ir buriuodavau gal po kokius porą mėnesių į sezoną. Įvairios varžybos Baltijoje. Na, tai grįždavau jau vėl prie darbo į dirbtuvę, tai metams užtekdavo. Metams tų įspūdžių užtekdavo ir tos energijos. Taip kažkaip laimingai susiklostė likimas. Jūroje Atlante, ypač tokį ilgesnį laiką būnant, tai atsiranda ta vidinė harmonija su vandeniu, su stichija, su gamta. O vidinė harmonija, reiškia, ateina vakaras, rytas, viskas. Tarp kitko, aš negaliu klausytis jokios ten muzikos, viskas atrodo falšas. Sugalvotos programos, nenatūralios, absoliučiai, visa muzika. O šimas, reiškia, tai spalvų kaita, tas yra natūralu, tas labai, ir jautiesi tikrai gerai, mažiukas toks, koks esi iš tikrųjų, po tam rutuliukė, po to dangum, reiškia, po tom galaktikom, nu, toks, savijauta nuostabi, tikrai. Jokios kažkokios, reiškia, įtampos, nervinės baimės, reiškia, tikrai nejaučiau, ir jaučiausi, ot, reiškia, likimas, o taip neša. Reiškia. Ir paskui, kai pamatėm jau Amerikos krantą, taip gaila pasidarė. Nu, tikrai. Nu, ką? Nu, krantas, nu, gatvės, nu, mašinas, nu, ir kas? Gal ir gerai, kad nedėšiau, turėjau daugiau laiko dirbti, profesijoje savo dirbti. O paskui įvyko perversmas ir mano pavardė buvo studentų tam sąraše, kurie norėtų naujų dėstytojų pasikviesti ir matyti. Mano pavardė ten buvo. Buvo ir šita, ir mane pakvietė, ir dabar dirbu. Nu, kažkiek dar galiu dirbdavau, šiaip tai ilgai negalima, man atrodo, dirbti. Nu, ten dešimtmečiais, trisdešimtmečiais, kaip dirba, nu, čia yra nesąmonė. Žmogus turi įeiti, jeigu jis yra profesionalas, jis turi įeiti, atiduoti ir pasitraukti. Nes to iš paskos kita karta turi įeiti. Ir dirbti. Dėstymas yra aktyvus. Tai yra, reiškia, mokyklos problemo, tai yra plastikoje, aš turiu omeny. Tai Lietuvos vitražo mokykla turi judėti. Turi visą laiką ateit naujos žvaigždės ir jos turi žibėti. Tai o žmogus, reiškia, nu, dėstytojų turi būti kaita vis dėlto didelė. Ir ta sutarčių sistema turėtų būti, ir jeigu
atėjo amžius, ten 60 metų, tas žmogus turi išeiti ir viskas. Turi jauniai dirbti. Arba tas jau Nobelio premijos laureatas turi 60 metų, jis turi būti Nobelio premijos laureatas, jau ypatinga figūra, ypatinga, reiškia, įtaka, kuri daro nu, visai pasaulinė jau raidai. Tas tada, tenai, kaip sakant, metras jau. Aš tai žiūriu, reiškia, figūrų dydžiai. Man tai nekelia abejonės. Šitam formate figūrų dydžiai. Man absoliučiai laikosi. Tas yra svarbu. Tas yra pagrindas. Dabar dėl tokio spalvinio sprendimo man tas raudonas turėtų gal, reiškia, siauriau jau būti, tada jisai daugiau rieš. Ir yra geros detalės, kai jis pradeda skverbtis ir va, tokiais va būdais, reiškia, plėstis. Nes ir tai kažkokie erškėčio spygliai, va tokie atsiranda, reiškia, asociacijos. Labai smagu, kai yra gabių. Ir matau, pavyzdžiui, gabių, gerą grupę. Na, grupėje būna 6-7 pas mus, reiškia, ir kokie 4-3 susikoncentruoja. Oh, kaip jie timteli visą, ir tie, kurie, reiškia, vidutiniokai, pavadinkim, ar taip, nu, kaip sakant, tai, nors institutas akademija dar nieko nereiškia, žmogus gali subręsti truputį vėliau. Jisai studijuoja ir atrodo, nu, toks, nu, neypatingai, taip jau. O paskui jisai išeina ir matot, akademijoje tas dėstymas yra tampriai susijęs asmenybių bendravime. Nu, yra 6 žmonės, studentai ir vienas dėstytojas. Ir kai kalbi, aiškinės, tai tu jiems į akis žiūri. Tu neskaitai paskaitą 40 žmonių iš šito kokio sąsvinio, užverti ir išeini. Ir viskas ir baigėsi čia. Ir kitą kartą, reiškia, aš daugiau galvoju, kaip pasakyti, kokioj formai pasakyti, kad tas studentas pajustų, kurią linkmę eiti, kur dar paieškoti. O tuo pačiu metu, reiškia, aš negaliu jį stumti tą linkmę prievartą. Aš negaliu pasakyti, vat, išrašyti receptą, kaip nuo ligos, reiškia, prarysi 2 tabletės ir bus menas geras. Reiškia, jis turi pats atrasti. Bet aš taip dėsidamas, kai jie padaro, kai jau susiformuoja tą idėją, aš tik tai ją apibūdinu. Aš ją įforminu žodžiais ir pasakau, kokie plastinės problemas, kokie čia įvyko, kas įvyksta ir ką tu turėtum ieškoti. O jis jau eina toliau. Taip, nu, čia tokia diktato negali būti. Jokių būdų. Da asmenybė turi būti studento laisva. O aš šiandien neskaitau, kad čia jau ta gyvenimo prasmė arba gyvenimo būdas kūryba. Nu, jokių būdų. Nežinau. Čia viena studentė, nu, ne mano kurso pasakė, kad jai vitražas tai gyvenimo būdas. Nu, Jėzus Marija, toks siaurutis, tai gyvenimas yra žymiai platesnis. Yra meilė, yra nu, kiti menai, yra bendravimas. Ta, tas vitražas tai yra dalelytė.